Praėję metai buvo nesėkmingi privačiai kaupiantiems pensijai antrojoje pakopoje. Būsimų pensininkų turtas sumenko vidutiniškai beveik 14%. Pensijų fondų valdytojų atstovas sako, per maždaug 20 kaupimo metų pernai buvo tik antras kartas, kai sumos sumenko, bet dalis kaupiančiųjų reikalauja, kad valdžia pagaliau leistų nutraukti dalyvavimą antrojoje pakopoje ir leistų žmonėms pasimti tiek, kiek sukaupta iš karto visą sumą. Ką rodo praktika, kad blogus metus po to vėl keičia geri. Tai jeigu mes pasižiūrėtumėm į mūsų pensijų fondų istoriją, kurią turim jau praktiškai 20 metų, tai turėjom tik vienus prastesnius metus. Reiškia, kiti 18 buvo geresni. Tai dabar turime vėl blogesnius. Tai kada atsistatys ir kokie bus sekantys metai sunku prognozuoti, bet ilgalaikis kaupimas, nesiblaškimas, na, jis duoda tą rezultatą, kad ilguoju laikotarpiu gyventojų lėšos auga ir tą matom ir dabartiniuose skaičiuose. Testinumas yra svarbu ir tą rekomenduoja ne tik, sakykime, dabartiniai valdantieji, bet tą patį mes girdime iš tarptautinių ekspertinių organizacijų. Tai tikrai manome, kad dėl tų vienų netokių sėkmingų metų tikrai skubotų sprendimų nereiktų daryti nei gyventojams, nei tikėtina ir politikams. Bendram tam tokiam kontekste atrodė, kad tikrai visai yra neblogai papildomai pasikaupti ir išėjus į pensiją gauti. Bet kada pradėjom kaupti ir kai pradėjo, vat aš pradėjau kaupti pusantro procento ir 19 metais nuo sausio pirmos pasididinau iki 3%, tą maksimalų. Ir pradėjau sekti tas ataskaitas, kiek tiesiog susikaupė, kokios ten tie rezultatai ir šita. Tai vat pasižiūrėjau, kad iki šių metų trečio ketvirčio pabaigos minusas yra 1084 eurai. Tai yra pakankamai daug. Nes aš buvau metam susistabdžiusi ir labai gaila, kad tik tai metam galima, kad negalima apskritai nutraukti arba net nėra galimybės pasimažinti tą procentą. Nes vis tiek, jeigu buvo galimybė nuo pusantro didinti iki trijų, tai būtų buvo labai gerai, kad nu, bent jau susimažinti. Nesakau, kiekvienas turim savo, kaip sako istoriją, ir kiekvienas turim savo situaciją. Tai vat, kadangi kyla banko palūkanos, tai man tie pinigai labai pagelbėtų pasidengiant kreditą ir šitą. Va tas jų pasakymas, aš irgi rašiau, kreipiausi socialinės apsaugos ir darbo ministeriją ir vat, kaip ir jūs sakot, visą laiką buvo pabrėžiama ilguoju periodu. Kas tai yra ilgasis periodas? Aš sutinku, kam iki pensijos dar yra ten 15, 20 ir daugiau metų, tai taip gali visko būti, kad viskas labai pagerės ir ta, bet kai tau iki pensijos yra iki 5 metų ir tu matai, kad tavo tie sukaupti pinigai labai greitai tirpsta, tai žino, tada yra toks noras, kad nu, galbūt geriau juos pasiimti ir panaudoti čia ir dabar. Nu, nes nu, aš sakau, kad nėra tokios garantijos, kad tikrai, vat, sakykim, po metų viskas bus labai gerai, padengsim tą minusą ir dar išeisim į pliusą. Nes vis tiek, žino, ta situacija gyvenime būna visokia ir dabar tai karas, tai pandemija, tai dar kažkas ir nieks negali pasakyti, bet keišiausia, kad visi vat, tiesiog kalba ilguoju periodu, nu, bet tai kas daryti žmonėm, kuriem lygia, sakau, mažas tas laiko tarpas iki pensijos. Pinigai kiekvieną dieną nuvertėja ir tu neprikaupsi tiek, nes sakau, tada mes tikrai tikėjomės, kad bus didesnė ta pinigų suma sukaupta, dabar pasižiūrėjau, kad ten ta išmoka apie 48 eurai. Šiai dienai. Tai kai litą euras taip nuvertėja, tai nu ką už jį galėsi nusipirkti. Tai sakau, net dalies, sakykime, to vadinamo krepšelio per mėnesį neįsigysi maistui už 48 eurus, nes jis yra labai padidėjęs. Turėtų būti galimybė tiesiog pasitraukti iš to fondo arba sustabdyti, jeigu ten, sakykime, sustabdyti, nebekaupti visai, jeigu jau nenori atiduoti. Ta prasme, nes nu, tikrai, jeigu tu sukaupsi virš 10 tūkstančių, reikės išsipirkti anuitetą, kas kainuos apie 15%, jeigu gerai įsigilinau ten visus šituos. Tai vėlgi mano pinigai ir aš pati už tai, kad aš nuo savęs nutraukiau, aš turiu dar susimokėti. Nu, tai gal, sakykim, čia valstybė skaito, kad jie dadėjo nuo to kažkiek tai. Tai nežinau, man tai tas nėra suvokiama ir va tas ypač valdžios pasakymas, kad čia vos ne jie geriau žino negu patys žmonės, tai man atrodo yra tikrai neteisinga ir nesąžininga. Ne, kol kas apie tokius pakeitimus negalvojam, nes
Socialinio draudimo tikslas ir yra, kad žmonės būtų negautų ne kažkokias vienkartinės išmokas, ar ne, bet kad jie turėtų stabilias pajamas išėję į pensiją visą likusį gyvenimą. Tai šiandien dienai tas visas turtas, kuris yra sukauptas, tai visos įmokas, ar ne, antros pakopos, tai yra beveik apie arti 6 milijardų eurų. Tai įsivaizduokit, kas būtų, jeigu dabar mes visus tos pinigus išdalintumėm ir sakytumėm, nu, ir išleiskit, tai kas bus tada, kai tie žmonės jau sulauks pensijos, ar ne, tai tikslas yra, kad jie sulaukia pensijos, būtų ir sodros dalis, ar ne, kuri yra mokama, ir ta iš antros pakopos, tai padėtų būtent žmogui turėti didesnės pajamas, kada jis jau nebedirba ir yra išėjęs į pensiją. Bet kai kuriem prisideda šiandien matėme tik 8 eurai. Bet kai kuriem prisideda 350 eurų. Tai ten tik keliems. Bet vidutinis yra apie 62, man atrodo, eurų. Tai čia sakot, paspirtis vis tiek yra. Tai be abejo paspirtis. Tai žinoma, tai yra nu, nuolatinės pajamos, kurios tu gauni kiekvieną mėnesį. Ar nėra taip pat, nes buvo ir tokių siūlymų, kad jeigu žmogui liga, ar kažkas nelabai kritiško tokio atsitiko, kad bent tokiem leisti kažkaip pasimti sukauptus pinigus ir išėjai? Apie tai irgi kol kas nebuvo svarstyta, bet turbūt visokie variantai yra galimi diskutuoti ir atsižvelgti kažkokius tam tikrus individualius atvejus irgi yra įmanoma.